Taigi sveiki, visi su jumis sveikinu, Sašaidis, na ir šiandienos tinkame didžiajam išlikime. Tai jums labai patinka šitos serijos, visą laiką klausinėjat, aidi kada naujas video, tai jo, pasitengsiu daugiau šitų serijų daryti, kadangi jums žiauri patinka ir kas pasikeitė, tai mes atsigabeno marklius, aš jums neročiu atsigabenau, savo senoje neradau, tai teko iš naujo eiti ieškoti, tai savo seną kažkurios praganės, aš atsimenu, iš tos pusės atnešiau karves šitas, vat, atvilkau karves ir arklių nebe, tiksliau vieno arklio neberadau ir tiesiog viskas, šakas. Šitas yra labai lietas, kurį susiradau, o šitas yra toks pusiau velnio, toks į pusiau greit, pusiau ne, toks. Manau, reikės subrydinti jos, gal geresnį gausime, pagal dėją turėtų būti geresnis, būtų žiauri šūnų. Ir jo, manęs daug kas klausyti, koks šiaidį toks turpekas, kad taip gražiai atrodo tos dangus. Tai čia yra tiesiog, aš jums net galiu parodyti. Faithful toks turpeks, jūs matot, Faithful 1.12.2 ir tiesiog esu įskėlęs dangaus, tą tekstūras dangaus esu įskėlęs ir viskas. Tai tiek ten reikia padaryti MCP čia ir liktis kažkas tokio vadinas ir ten būn dangaus tekstūros padarytas. Tiesiog įsikeli ir taip fanais atrodo. Tai šiandien, ką mes statysime, tai jau pagalvojau, kad reiktų štai šitas karves jau perkelti kažkur. Ir pagalau, kad reikia pastatyti gardą, karvių gardą. Manau, aš jos darysiu tokius atskirus, tipo, vieną padarysiu karvių, kitą kiaulių, na ir taip tėsiu, arba nežinau, arba į vieną viską varysiu, tai jo reiks pagalvoti, bet iš tikrųjų prisikritau medienos, netgi po to epizodo, porklidžio epizodo, realiai nieko nenuveikiau, tik tai čia šitą vietą biškiam arklidžių pakeičiau, nes labai prastai atrodė ir viskas. Ir medžio pasikirtų, va, du stekus, daugiau, va, inventorius, netgi realiai tas pas, tai aš iš tikrųjų važėjau vėl tutorialą, hebra, nestatysiu visiškai pagal tutorialą, bet aš pasistengsiu statyti, na, maždaug ką aš atsimenu, nes ten man žiauriai patrodė, nais, ten tas gardas visas, ta prasme, jis net nebuvo toks lygus, jis bet kaip pastatytas, ir žiauriai, nais, iš tikrųjų atrodo, aš ir tokio noriu. Ir tai pagalau visai nebloga būtų idėja kažką tokio maždaug pastatyti. Nes sunkiai netrodo, tiesiog reikia random taifo blokus dėlioti ir šiaip visai čia nais atrodys pagal idėją, nes kaip matė, jis čia nebus labai didelis, bet jis derintis prie turklidžių. Ir šiaip čia toksai bus, nežinau kaip, kaip čia pasakyti, pramonės rajonas vos ne. Toks biškis skirsis rajonas, pramonės pasidarys. Nes čia yra ir arklidės, ir karvės bus, ir kiaulės dar kažkada čia atsivėsime. Okei, čia jau šita vieta visiškai netaip atrodo, kaip aš norėčiau, kad būtų. Ir man nepatinka vienas dalykas, kad čia labai, labai daug tokių panašių vietų. Nu gerai, aš neįsivaizduoju, kaip tą kampą man čia tokį padarius geresnį. Galbūt taifą. Jo, bet kaip aš čia taip lygiai suvariau, visiškai lygiai vos nepastačiau. Visiškai lygiai beig pastačiau. Nu gerai, tarkim jisai atrodo štai taifa. Ne, palaukit. Ne, čia visiškai nesąmonė statų. Nu maždaug, tarkim jisai taip atrodo. Ir dabar reikia ką padaryti, tai tiesiog aš žiūrėjau. Reikia, tarkim, čia pakeli biški. Nežinau tiek, čia kokius tris, čia vieną. Čia vėl gal tiek, na, ta prasme, tokius padaryti vingius, aš nežinau, kaip maždaug čia paaiškinti, bet tipo turbūt taip vingiuoti tokie kalneliai. Ir tarkim, aš tokius įpastatysiu dabar. Dabar. Jo, visai atrodys neblogai, toksai atrodys kaip tokia dobė, ir kurioje bus, nežinau, karvės, ko tik norėsim, žodžiu, ko tik norėsim, tai čia sudėsim. Neįsivaizduoju iš tikrųjų kaip atrodys, net nebuvau pasistatęs, nei jokiam creative, niekur, tiesiog čia spontaniškai sugalvojau labai, kadangi pagalvojau tos karvės tokiai nelabai kokiai vietoj yra ir jo, pagalvojau galime mes pagražinti labai, jo, aš čia biši taip paaukštinsiu vietomis, kad atrodytų visai nais, ir dar uždėsime ant viršaus lebu. Bet aš nežinau, ar cobblestone slebus, ar paprastus šitos medienos slebus. Jau šitos medienos dėsim ir viskas geriausiai atrodys, bet čia realiai mano visa šita gyvenvietė taip gerai degtų.
Pagal viską ten buvo va taip va pastatyta. Šitas taip va sujungtas. Bet aš manau, kad mes galime padaryti ir kitaip. Ok, mes čia biš taip va nusigriauna mane. Čia galim irgi biškį užaukštinti. Čia taip. Bet velnės čia labai jau atrodo tam pačiam lygmeny. Nu tarkim, statysim tada taip. Aš šiaip norėjau, galvau, su to vūlu padėti tipo fensus ir vūlą uždėti, bet nežinau, dar dėl to galėsim pagalvoti, nes realiai čia nėra labai sunku perdaryti, neilgai užtruksim. Ok, čia biškį gal reiktų apsišviesti netgi sakau, nes naktis jau ateina, da mobai užsipuls, nors taip ir turėtų pagaldėje būti. Bet aš jau šiaip mobų čia šitą Minecraft'e jau žiauriai ilgą laiką nemačiau. Ta prasme, aš nežinau, pas mane labai čia jie net nelenda. Jie nelenda, jiem nerūpi. Okei. Okay. Kažkas tokio? Nu, gerai. Tarkim, gerai, šitą gal panaikinam. Jo, ir maždaug jis atrodo taip, bet tas įėjimas toks nelabai gražus. Gerai, maždaug jis bus toks, įėjimas labai simetriškas, bet jau čia tada taip darom, tipo su fensis taip padarysime mes. Jo, ir tada uždėsime karpetą ir žiauri, na, jis atrodys. Čia žiauriai gerai, čia gera žiauriai yra idėja. Jo, jo, jo. Čia labai gerai. Netgi galėčiau realiai, galvoju, aš kažkokius tarpus padaryti. Bet ne, nelabai išeis. Gerai, man reiktų karpetų, ar aš turiu vilnos iš vis. Man va toks klausimas yra ir dar reiks karvės atsivesti. Ein, dar tikriausiai išmėguosiu, dar reiktų karvių, karpetų. Bet dėl karpeto aš abejoju, žiūrėkit, galime šunį turėti. Gerai, jis jam nerūpė. Čia iš vis, nežinau, mirus fermą aš jas dabar nenaudoju, tai nes nelabai reikia, bet manau ateityje aš ją didinsiu, tipo, aš viską automatizuosiu. Kai galėsiu. Ir dar reiks villagerį būtinai susirasti. Aš neįsivaizduoju, kur čia yra tie villageriai. Bet reikės bėgius tiesti. Daug ironų išnaudosim žodžiu. Žiauri daug bus darbo. Aš jau turėjau vieną kartą tokį darbą ant praeito savo išlikimo. Bet nutraukiu tos serijas. Gerai, mes turime du siūlus. Jeigu neturėsim vilnos, gal siūlų rasime. Aš tikiuosi žiauri, kad siūlų rasime ir arba vilnos. Nes man rip. Žiūrėkit, aš neturiu vilnos. Kas yra žiauru. Jo eina savo. Oi, ką aš čia darau. Keturi vilnos, ta tiksliau, išein vienas vilnos blokas, kas yra man mažai. Man tiek neužteks. Gerai, ar čia yra vilnos? Gerai, žodžiu supratau tik tiek, kad aš nebeturiu daugiau vilnos, kurią galėčiau panaudoti, ar man reikia pagalvoti, iš kur man jos, iš kur galėčiau aš jas gauti. Dabar reiktų labai gerai pagalvoti. Jeigu turėčiau aš fermą, tai laisvai galėčiau pasimti. Man atrodo, man reiktų susiras dabar avių, tai maždaug susitiksime, kai jau pasidarysiu aš tos karpetus, nes jis būtinas labai dalykas. Žodžiu, supratau, kad avių rasti yra neįmanoma. Vien randu šunis ir jie atrodo realiai kaip avis iš tolo. Tai galvoju, gal šitam biome vat bus, į kurį aš dabar žiūriu. Bet irgi taip pat nematau, aš nežinau, aš viską prabėgiau. Tokį didelį ratą apsakau, kad ką žinau, bet nelabai aš ir matau to avių, aš nežinau. Tipo, negali būt, kad aš jas išžudžiau, nes aš realiai net vilnos neturiu. Oh, avis, ant tų žodžių, eina savo. Einam pasimsim avies. Vilnos iš avies. Ir, nes mes turim looting, tai mes daug gauname. Jau tris turime, nors netiek daug gaunu. Tikėjus daugiau. Na gerai, tarkim. Visas pasimsim. Gerai, mes turime 4 vilnas pagaliau, o dabar grįžtam namo. Žodžiu, hebra, tai dabar buvo toks dalykas, kad nežinau, gal nefilmau kokias 5 valandas, gal jau 6 valandas prie nuo paskutinio kadro, kai aš ieškojau vilnos ir nukilinau avis, tai nemažai laiko praėjo, tai vis dėlto aš vis dar statau savo tas gyvulių fermas, kažkas tokio, ir ok, vis dar tas vilkas čia tas pas laksta. Ir aš šiaip pagalvojau, kad reiktų tą vilną perdažyti. Ir turiu va dabar raudonų dažų. Galvoju, reikia padėti crafting table. Ai, jo, tiksliai mes jį čia turime. Ir jo, va taip, ai, nebūtinai crafting table ir kiek galiau per inventorį padaryti. Na gerai, tiesiog taip va padarom 3 karpetus. Ir va, boom.
mes turime įėjimą. Bet aš vieną dalyką nepagalvojau. Taigi man tai reikės parvesti čia karvių. Ir tai bus žiauriai sunku. Tai aišku, aš dar nesu baigęs, kam įdomu. Dar iš tikrųjų liko, žinot ką reikia padaryti? Pastatyti crafting table ir suscrafting daug slebų. Ir tada ant viršaus dar uždėti slebų. Aš nežinau, ant šitų, nu bet tipo čia random maždaug tokie. Čia kur jau nori, ten ir dėdi. Tiesiog negalvodamas sudėsiu ir jo, turėtų būti kaip ir viskas gerai. Nu čia tiesiog dėl estetinio grožio kažkas tokio. Ok, gal dar biškį čia užsišokam ir čia padedam. Ok, nors gal dar šitą reiktų, taip gražiau kažkaip. Jo, taip va gerai atrodo ir jo, dabar reiktų aišku jos visus susivaryti. Netgi iš tikrųjų pagalvojus dar galime uždėti kažkur fensų, jeigu norime maždaug ant tokių, kur yra labai žemos vietos. Jo, galime iš tikrųjų uždėti visai neblogai turėtų atrodyti. Pagal viską. Jeigu tai būtų čia įmanoma uždėti. Čia jaučiu taip paliksiu. Na čia žodžiu jaučiu paliekam daugiau ne čia. Nelabai kažkur ir tilps. Nebent čia galime įdėti. O taip va, jo. Vietoj slebo. Va dabar visai nice. Žiauriai gerai atrodo. Torčius galime biški panaikinti. Na ne tai kad panaikinti, bet biški perdėti į kitą vietą. O ateitie gal glaustauną maždaug sudėsiu. Tai atrodys žymiai geriau ir jo viskas turėtų būti gražiau. Tai dabar einame mes parsivesti karvių ir aš neįsivaizduoju kaip aš tai padarysiu, palaukti man tada reikia įėjimą čia padaryti kažkur. Man reiktų padaryti, žinot kokį įėjimą, man reiktų su laiptais padaryti, nes o gal ir ne, gal paprastai tiesiog padarom, jo jaučiu tada paprastai tiesiog. Tai gerai, dabar man reikia įti pasimti wheat, tai tų kviečių ar javų, kviečiai čia liktis ar kažkas tokio. Pasiemam jų steką, tarkim užteks, ir dabar reiks įti pragriauti ir visos karvės vis. Nors palaukit, bet man atrodo, jų čia net nebėra tiek daug. Jo, čia jų pakankamai taip normaliai. Jo, dabar blemba bereikal aš parodžiau. Ir jos dabar labai atkreipė dėmesį ir aš negalėsiu dabar jų parsivesti. Dar per tą laiką galime mes ir užvalgyti. Dabar jau zombija ne čia puldinės mumis. Kas nebus gerai. Na gerai, einam. Oh my god, jas dabar neįs. Ne. Turit visos atkreipti dėmesį į šitą. Turit visos įvyti. O, žiūrėkit, visos vienu metu, kai greitojo reagavimo būrys. Gerai, dabar man reikia, kad jūs visos eitumėt paskui mane taip lietai, kad ne ta žodis. Jūs žiauri lietai juda. Gerai, ten tos kelios, jeigu paslieka, aš vis tiek prisibrydinsiu. Man svarbiausia, kokias mažiausiai 5 jas parsivesti, nes čia tiesiog būtinas yra dalykas dabar man. Tiesiog gal pratilpsime mes ten pro tą įėjimą, bet jos taip lietai, jos stumdasi ir jos negali vieną pro kitą praeiti. Gerai, nei viena neatsilika, ten tos kur buvo dobėjytos ir lika. Kai aš taip gražiai visos eilutė eina. Mes tiesiog taip atvesime. Gerai, visos einam čia, einam. Nestovim. Gerai, jos yra jau čia. Tarkim, tos tegul kelios ten lieka. Man kas iš to, man dėl tų trijų ten karvių, ar kiek ten jų neapsimoka kažką daryti. Gerai, tiesiog jas nukilinam. O my god, čia kiek dropų iš tikrųjų jas išmet. O dabar mes jumis galim pamaitinti už tai, kad esate geros karvytės. Labai geros. Gerai, jo, visas pamaitinau. Dabar žinot ką, vis dar turi tos 3 ender perlus, tai jos reiks man pasidėti kokią vietą. Tas galim eit pribaigti karvės jaučiu. Na, nebebus man iš jų naudos kažkokios. Ok. Tai gal aš turiu dirto netyčia, neturiu, vis dėlto namuose. Tai jo, pasistatėme tokias arklidės, visai tokias, ta ne arklidės, gyvūnų ferma va, karvių ferma maždaug kažkas tokio. Jo, iš tikrųjų gerai atrodo, labai derinas prie šito viso, prie viso šito jo dalyko. Labai gražiai atrodo, toks
į temą, atrodo. Ir čia bus viskas, pilna čia bus pribrydinta, pasitengsiu tai padaryti, nes turėtų atrodyti nice. Tai, jo, šiam epizodui kaip ir bus tiek, tai su jumis buvo Šaidis, paspausite tą like mygtuką, prenumeruokit mano kanalą ir susimatysime kitame video. Iki to karto, ate.